Su, da nesuvaikšto kažkas tavo mūrais. Naktį, liūdėdamas vienišas būdi mieste, įsiklauso. Seni, pereinami kiemai ir šventyklos aidini apdulkėjus užkimus širdis. Tu esi psalmynas iš geležies ir iš molio. Kiekviena siena melodija, kiekvienas akmuo malda. Kai liejasi mėnesieną į kabališkas gatves ir iškyla tavo stingdantis, nuogas grožis. Liūdesys tavo džiaugsmas, bosų gilių džiugesys, choro dermiai tavo šventės būdinės ir tavo paguodas spinduliuojantis skurdas lyg priemesti vasaros tykus pukai. Tu esi Lietuvon įstatytas tamsus talismanas, apipintas kerpėm ir samanom pilkom. Kiekviena siena pergamentas, kiekvienas akmuo šventas raštas, išdėlioti mislingai ir praskleisti nakčia, kai ant senos sinagogos sustiręs vandens nešėjas stovi ir barzdą užvertęs skaičiuoja žvaigždes. Labadiena, gerbiamas Klaipėdos miesto merė, Lietuvos ir Klaipėdos žydų bendruomenės atstovai, parodos organizatoriai, mėly draugai ir svečiai. Sveikinu iš visus susirinkusius čia, Klaipėdos tautinių kultūrų centre į parodos Lietuva, Lite, vienas amžius iš septynių atidarymą. Parodos liudijančius sudėtingą ir permainingą mūsų tautų santykį. Lietuvos žydų istorija siekia ankstyvuosius viduramžius. 14 amžiaus pabaigoje Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje jau buvo keletas bendruomenių ir apie 6000 žydų. Tolerantiški religijos atžvilgių Lietuvos ir Lenkijos valdovai skatino žydų persikėlimą, vertino jų žinias ir kontaktus reikalingus ekonominiai šių šalių pažangai. 17-18 amžiuje Lietuvos didžioji kunigaikštystė tapo vienu rytų žydų centru, o Vilnius, kaip jūs žinot, buvo vadintas Lietuvos Jeruzalė arba Šiaurės Jeruzalė. Todėl ir mūsų susitikimą mes pradėjome smuiko, kuris stereotipiškai turbūt siejamas su žydų kultūra bei muzika melodija, ir Litvako Moišės Kulbako poemos Vilnius, kuri tapo šios parodos leitmotyvų ištrauka. Dar viena mūsų susitikimo priežastis yra ta, kad 2020 metus Lietuvos Respublikos Seimas, atsižvelgdamas į tai, kad šiemet minime didžiojo Lietuvos rabino iškeliausio litvakų kultūros atstovo Vilniaus Gaono Elijo ben Saliamono Zalmono 300-asis gimimo metinės, yra paskelbęs Vilniaus Gaono ir Lietuvos žydų istorijos metais. Tarti įžanginį žodį kviečiu Klaipėdos žydų bendruomenės pirmininką Feliksą Puzenskį. Labadiena visiems susirinkusiems. Malonu matyti, kad tokia gausa žmonių sureagavo į mūsų kvietimą ir dalyvauja
Tarp svečių yra Klaipėdos miesto meras Vytautas Grubliauskas, tautinių mažumų departamento prie Lietuvos Respublikos vyriausybė, ponė Vida Montvydaitė, Lietuvos žydų bendruomenės pirmininkė Faina Kukliansky, kuri nemažai prisidėjo prie šitos parodos organizavimą, stovėjo nuo pat istokų, nuo pat pradžių. Dalyvauja Klaipėdos Mažosios Lietuvos muziejaus direktorius ponas Jonas Ginys, su kuriuo mes ilgus metus tęsim bendradarbiavimą. Ir viena iš parodos autorės Viktorija Šidiraitė Alan, dailininkė, kuri parodą jūs jau pamatėte ir galėsite papildomai susipažinti po oficialios ceremonijos. Šį metą, kai buvo paskelbta Gaono metai, Klaipėdai buvo numatyta nemažai renginių, bet koronavirusas nutraukė daug renginių, jie perkelti, kiti atidėti. Bet labai malonu, kad šiandien mes susirinkam šitos parodos atidarymę. Ir ta paroda iš tikrųjų buvo, pirma idėja parodos buvo pristatyti požiūrį Lietuvos valstybės pasauliui. Bet šiandien šita paroda atlieka kitą funkciją, keliaujant po Lietuvos miestus, miestelius. Ir mes dėkojom tautinių mažumų departamentu, kuris prisidėjo prie šitos idėjas. Čia pakeisti pasąmonę, pakeisti tas nuostatus, kurį dauguma turi prie žydus. Šitą parodą iš tikrųjų, apie ją papasakas gal labiau Viktorija, bet iš trijų dalių. Istorinė, apagėjus, kuris buvo prieš karą, ir ta lemtis, kuris įvyko. Labai simboliškai, kad šitą parodą prasideda nuo Klaipėdos. Būtent Klaipėdai prasidėjo pirmas, jeigu sakyti, trečias etapas karo prie žydų, čia išstumimas iš miesto, kada 39 metais žydai pasitraukė iš Klaipėdos į Lietuvą, į Šaulius, į Kovną, į Plungę, į Garždus, į Kretingą. Labai simboliškai, kad šita paroda prasideda šiandien, dėl to, kad už kelias dienas, prieš 79 metus, prasidėjo pirmieji masiniai žudiniai, tada, kada žudiniai vyko kaimynų, draugų akivaizdoje ir neretai dalyvaujant šitų kaimynų. Čia buvo Garžduose, birželio 24 dieną. Aš noriu dar kartą visiems padėkoti už to, kai jūs atėjote. Ir po renginio jūs turėsite galimybę dar kartą susipažinti su paroda, dalyvaujant autorių Viktoriją, ir kviesim į paragauti žydišką paveldą maistą. Žodį tarp kviečiu Klaipėdos miesto merą Vytautą Grubliauską. Garbus svečiai, miloji bendruomenė, turbūt tokią dieną reikėtų kuo trumpesnių kalbų, bet kuo gilesnių minčių. O apskritai paroda kaip knyga, apie ją reikia kuo mažiau kalbėti, ją reikia kuo daugiau tyrinėti ir pasinaudot galimybę pažinti tai, ko iš tikrųjų daug ko nežinom. Tikrai apgailestauju, dar nespėjau pasinaudot galimybę ir pasižiūrėti, ne pasižiūrėti, bet įdėmiau ir giliau pažvelgti į tą išmintį, tą patirtį, tą istoriją, kuri yra tos parodos eksponatuose. Manau, kad tai yra gera proga klaipėdiečiams, klaipėdos kraštų žmonėms. Pažvelgti istoriją, kuri dažnu atveju lieka paraštėje, arba subtiliai nutylima, arba vengiama apie tai kalbėti. Bet turbūt tai turi dar labiau įkvėpti tam, kad kaip tik apie tai reikia kalbėti drąsiai, plačiai atmerktomis akimis ir nebijant tiesos, kokia jį būtų. Tiesa yra jėga, o ne jėga yra tiesa.
Tikiu, kad ši paroda sulauks deramo dėmesio, kad ją aplankys gausybė miestiečių, gausybė miesto svečių, gausybė žmonių, kurie atvyko į pajūrį, galbūt kitais tikslais pailsėti, tačiau aš manau nepraleis progos pažvelgti į tą parodą giliai su noru pažinti, ką jau padarė pasaulyje nuo Amerikos iki turbūt Japonijos parodą, atkeliavo labai daug kur. Smagu, kad Lietuvoje į kelią pradeda būtent čia, nuo Klaipėdos. Todėl tiesiog ir linkiu visiems, nepraleiskime progos, stabtelėkime, susimastykime, pagalvokime, prisiminkime ir tam, kad niekada nepamirštume. Ir šiandieną galbūt patys savo drąsiai pasakykime, kad turime dar didžiulį neišnaudotą potencialą Klaipėdoje ypač, lietuvių ir žydų tautų sąlyčio taškuose. Turime gausybę rimtų istorinių asmenybių, kurių gyvenimas veiklas sietina su Klaipėda ir tai svarbu ne tik Lietuvai, bet ir žydų tautybės žmonėms gyvenantiems visame pasaulyje. Aš manau, tai yra galimybė, kurią verta labai rimtai analizuoti ir tapti to vadinamojo žydų kelio viena iš atkarpa ar dalių. Manau, kad apie tai mes tikrai kalbėsime, jau sutarėme su gerbiama Faina, galbūt rudenio, kada atslūks karščiai, būsim įveikę ne tik pirmas, bet ir antras bangas visokių negandų ir virusų ir apie tai kalbėti iš esmės. Todėl visiems linkiu, pažvelkime, stabtelėkime, susimastykime ir niekada, niekada nepamirškime. Dėkui. Kaip jau minėjo bendruomenės pirmininkas, tai, kad ši paroda pradeda savo kelią nuo Klaipėdos, turime dėkoti Tautinių mažumų departamento per Lietuvos Respublikos vyriausybės. Tai norėčiau pakviesti direktorę Vidą Montvedaitę tarti žodį. Labai diena, norėčiau truputį pataisyti, gal tai, kad Klaipėdoje paroda pradeda kelią, yra nuopelnas pono Felikso, labai dėkoju jam, kad susitelkė, kultūros centro komandai ir mūsų kvietė šitą gražią dieną. Ir gal dėl to pasakysiu, keletą kartų buvo paminėta mūsų institucija, kaip mes atsiradome šalia šitos labai filosofiškos, gilios minties parodos, edukacijos. Kai tai ją pirmą kartą pamačiau anglų kalbą, ji mane sukrėtė savo gilumu, simbolizmu. Nenorėčiau pasakyti, kad kitos parodos, kurias teko, ar Lietuvoje yra tautinių bendruomenių, jos kažkaip yra needukacinės, bet šita yra ypatingai išsiskirianti, kas jau šiandieną girdėjo Viktorijos kūrėjos pasakojimą, gali pajausti tai. Ir man truputį, kaip sakyt, tapo skaudu, neramu, kodėl paroda anglų kalba. Ir tai, kad jį yra lietuvių kalba išversta, aš manau, ir yra didžioji ta pilietiškumo žinutė. Jeigu daugelį tautinių bendruomenių mes Lietuvoje remiame, skatiname, motivuojame domėti savo istoriją, skleisti, pasakoti, tai aš beveik kiekvienoje kalboje susitikime skirtoje žydams Lietuvoje. Sakau tą patį, žydų Lietuvoje nebeturime, kad jie kalbėtų apie save, skleistų savo istoriją. Tai turime daryti mes. Ir palinkėti norėčiau po gražių mero žodžių prasmingo apie tai, kad reikia atsiminti, nepamiršti. Matau daugelį bendruomenių atstovų čia. Tai ir kitos tautinės bendrijos, ir miestiečiai. Suraskime tą valandą skubėdami gyvenime ir pabandykime po kiekvienos parodos, jeigu mieste liks du žmonės, kurie supras tą mintį, kuri yra parodoje pasakyta, koks tas vienas buvo amžius iš septynių, pajaus skausmą, kurį paroda simbolizuoja, tokį išdidų tylų skausmą. Tai manau, mūsų darbas nebus nuėjęs veltui, nes paroda keliaus ir po Lietuvos. Angliškoji paroda jį keliauja po pasaulio turbūt, bet tai, kad jį keliaus po Lietuvą, jį turi palikti ir žmonėse pėdsaką. Labai to linkiu jums, klaipėdiečiai.
Šiandien Klaipėdoje viešė, kaip jau buvo nekartą minėta, viena iš šitos parodos iniciatorių, Lietuvos žydų bendruomenės pirmininkė Faina Kuklianski ir žodis jai. Labai diena, malonu apsilankyti Klaipėdoje ir tikiuosi, kad klaipėdiečiams malonu pamatyti dar vieną žydą, kurie nuo 39 metų Klaipėdoje yra pakankamai retas reiškinys. Klaipėda, kuri kažkada tai garsėjo kaip kultūrinis, industrinis žydų centras, kuriame nemažai pastangų įdėjo ir žymus advokatas profesorius Robinsonas, rašydamas apie Klaipėdos sutartį. Deja, žydai išnyko ir po karo atsinaujino nauja žydų bendruomenė, viena iš 31 organizacijų, kurias vienė Lietuvos žydų bendruomenė. Tikrai noriu pritarti visiems iki manęs kalbėjusiems žmonėms, įvertinusiems šią parodą, kurią mes demonstruojame čia Klaipėdoje, kaip tikrai labai aukšto lygio. Jūs įsivaizduokite, kad mes nesame nei ministerija, nei vyriausybė, nei dailės institutas, nei kažkokia tai istorijos tyrinėjimo įstaiga. Mes esame paprasčiausia Lietuvos žydų bendruomenė. Bet mes turime tokius žmonės, kurie visą savo širdimi, visų savo protų, visų savo mąstymų supranta, kas tai yra žydų istorija Lietuvoje. Supranta pakankamai gerai lietuvių mentalitetą. Ir juk šita paroda, kurią jūs šiandieną žiūrėjote, jinai iš esmės skirta ne tik žydams, arba net ne žydams. Žydai visą šitą žino. Jinai yra skirta žmonėms, kurie mažai žino apie žydų istoriją. O galbūt nenori žinoti. O galbūt tai yra neįdomu. Ir štai vis dėlto gimė tokio aukšto lygio paroda, kuri nors ir nedidelė savo apimtimi, tačiau sutalpina didžiulę ir labai svarbią mintį. Ir aš labai tikiuosi, kad nereikia mums kalbėti tiek daug, kiek reikia žmonėms žiūrėti ir skaityti, kas parašyta ant šios parodos stendų. Ir nesvarbu, ar tai žydų istorijos metai, ar tai Gaono 300-osios metinės. Žydai čia gyveno nuo seno, ilgai, daug darė, daug kūrė. Ir jų atmintis visiems laikams turėtų čia būti įamžinta tokiais būdais, kurie labiausia prieinami žiūrovams. Taip kad aš visiems linkiu atidžiai pasižiūrėti parodą. Išskyrus parodos ir išskyrus kalbų mes atvežėm su savim ir tai, ką galima paragauti ir pasižiūrėti, koksai yra žydų kulinarinis paveldas. Jūs išgirdote kažkiek tai muzikos. Ir tai mes taikome labai dažnai, važiuojam iš vieno rajono į kitą ir stengiamės ten, kur žydų jau seniausia nėra, nors kažkiek tai pristatyti tai, kas iš mūsų liko. Taigi, geros popietės ir viso ko geriausio. Ačiū Jums visiems. Norėčiau pakviesti turbūt vieną aktyviausią Klaipėdos žydų bendruomenės narę, Mają Terechovskają.
Мачка, второй микрофон. Mes pamiršom žydų kalbą, bet mes dainuojam žydiškos dainos. Šolem aleichem, šolem aleichem, aleichem šolem. Šolem aleichem, šolem aleichem, aleichem šolem. Oi, oi, šolem aleichem, oi, oi, šolem aleichem, oi, oi, šolem aleichem, aleichem šolem. Вешолем, а гутер йонтев, а прилеха йонтев, ой, пахидала, а гутер йонтев, а прилеха йонтев, ой, пахидала, ой, Шолем алейхем, ой, ой, шолем алейхем, ой, ой, шолем алейхем, алейхем шолем, Браво! Čia šalia po stiklu paslėpta nuo tiesioginių saulės spindulių guli Tora, atnešta iš Klaipėdos žydų bendruomenės. Tai 19 amžiaus pabaigos, 20 amžiaus pradžios dokumentas, Lietuvos Respublikos kilnojamosios kultūros vertybė, klaipėdiečiams padovanotas iš Lietuvos nacionalinės Martyno Mažvydo bibliotekos saugyklų. Jeigu apžiūrėjote parodą, ties ką spėjote jau, turbūt matėte grafiką, kuriame pavaizduota Lietuvos miestų gyventojų sudėtis. Ir jeigu atkreipėt dėmesį, tai tikrai turbūt matėt, kad Klaipėdoj ta sudėtis žydų dalis turbūt buvo mažiausia. Na, galbūt tai yra susiję su išskirtinė mūsų miesto istorija, nes lietuviškų miestų Klaipėda tapo tik tai 20-ajame amžiuje. Tačiau ir vokiškame Memelyje mes turime įspaustus gana ryškius žydų kilmės piliečių pėdsakus, pradedant turbūt filantropų Juliumi Liudviku Vyneriu, kurio kapą galima čia aplankyti už kelių šimtų metrų, taip pat pasaulinio lygio sionizmo veikėjų Izraelio vėliavos bei valiutos pavadinimo autoriumi Dovidu Volipsonu kilusi Žemaitijos ir jo mokytojų daktaru Rabinu Izaoku Riulfu. Gal kiek plačiau apie tai norėčiau, kad pakalbėtų Mažosios Lietuvos istorijos muziejaus direktorius, daktaras Jonas Genys. Второй. Gerai. Labą dieną. Labai blogai yra kalbėti paskutiniam iš tikrųjų. Vieni, kiti, visi trys, visi penki viską pasako ir tada vėl reikia kaip čia padaryti, kažką dar pasakyti. Tiesiog aš noriu pirmiausiai pasidžiaugti ir padėkoti tautinių bendrijų ir žydų bendruomenės žmonėm. Ir šitą vietą į šitą parodą tiesiog žiūriu, kaip žmogus dirbantys su parodom, žinantį šiek tiek istoriją. Ir noriu pasakyti, kad turėjau labai gerą progą, čia kažkaip neužsiminėme kol kas, yra išleistas puikus katalogas, arba aš nežinau, ar jį vadinti katalogu, ar jį vadinti tiesiog knyga, tai yra parodos, iš esmės paroda knygoje, Ir aš turėjau galimybę ją pastudijuoti pakankamai stipriai. Sekmadienį tiesiog visą dieną buvo laiko.
Ir keletą pastebėjimų, kuriuos būtent man pastumėjo pasižymėti, sakykime, šitos knygos peržiūrėjimas. Tai yra pirmas dalykas, iš tiesų, tas tekstas, kuris yra daugiau literatūrinis, daugiau emocinis, mažiau galbūt istorinis, jisai labai, labai patrauklus, jisai labai, labai, labai lengvai, kaip sakyti, ir suvokiamas, ir labai, labai lengvai, lengvai pastebimas. Ir aš norėčiau pasakyti, kad ten tokios sentencijos, kaip kalbam apie tai, kas tai yra litvakas, kas tai yra vėl, įvairūs tokie dalykai, kurie, žinom, be abejo, jie yra puikiai žinomi, mums galbūt yra mažiau. Tai juos reikėtų atkreipti dėmesį. Tai yra tokios gražios trumpos sentencijos, kurios labai, labai, na, patraukia dėmesį. Kitas momentas, vėlgi, jeigu jūs atkreipsite šiaip žydo tą intelektualinę aplinką, kaip formuojasi parodoj, irgi labai, labai gražiai, irgi vėl labai gražių sakinių yra pažymėta, vėlgi parodoj, jeigu grįžkite, atkreipkite dėmesį. Dabar kitas momentas, kuris man, kokia mintis kilo, kad jau pastebėta buvo jūsų turbūt apie tai, kad iš tikrųjų pribloškia tie paprastučiai grafikėliai, tai yra apie 200 miestų ir miestelių, kuriuose yra tiesiog kokią dalį užėmė žydų tautybės žmonės ir kokią dalį užėmė, tarkim, lietuviai, ar ne? Ir va, tas grafikas, kuriame Klaipėda, aš grįžčiau šiek tiek ir prie Klaipėdos po to, prie to mažučio tokios juostelės. Štai šitie skaičiai, jie man iš tikrųjų, na, tokia mintį pastumėjo. Kažkas yra biškip gal ir ne visai taip. Kuria prasme? Kad žydai, mes žydų istoriją, lietuviai žydų istoriją studijuojame, tai ją skaitome pakankamai atskirai nuo lietuvių istorijos, ar ne? Ir žiūrėkit, knygos pavadinimai gali būti tokie, žydai Lietuvoje, žydai ir Lietuva. Bet šiuo atveju, pažiūrėjus iš tos parodos tam tikrus stendus, iš tikrųjų, galima taip pasakyti, žydai ir yra irgi Lietuva. Ir kada tu pamatai, kad šiaurės vakarų Lietuvoje miesteliuose yra apie 70% gyventojų žydų, tai aš ir pasimečiau, aš atvirai pasakysiu ir galvoju, tai dabar tų miestelių darbėnų tapatumas yra žemaitiškas, kuršiškas ar daugiau žydiškas, jeigu jų gyventojų skaičius įsivaizduoja, koks yra. Bet kuriuo atveju kultūrinė socialinė terpė kuria žmonių gausa. Tai man tas toksai, gal iš čia nėra atradimas be jokios abejonės, bet toks vizualiai, akivaizdžiai užvedantis ant kelio, sakykime, pasakymas arba parodymas, jis yra labai svarbus. Dabar Klaipėda. Na va, Klaipėdoje pradedame šitos parodos rodymą ir lyg ir Klaipėda outsideris yra, jeigu kalbame apie žydus ir ne tik Klaipėda. Aš čia galvoju, kad gal čia yra koncepcijos reikalas, praktiškai žydų nėra šitoj parodoj, nei Šilutėj, nei Rusnėj, nei Priekuliai. Tiesiog yra tik tai Klaipėdos krašte. Tai faktas yra vienas, be jokios abejonės, lyginant su Lietuva, žydų skaičius, bet ne žydų įtaka, žydų nuveikti darbai, Klaipėdoje yra žymiai mažesni, ar ne, negu daugelį Lietuvos miestų. Kodėl taip atsitiko? Na, jeigu sakau, kad procentai santykis kituose miestuose yra pakankamai akivaizdus ir jis toks balansuojantis, kas kiek ko daugiau, ar ne, tai Klaipėdoje, kaip sakome, yra mažiau. Dabar Klaipėdai aš nepasitiksinau, bet man atrodo, kad apie 38 metus ar 37 buvo apie 7000 žydų, ar ne? Nežinau, ne tiksliai, bėjau suklysti, bet 50000 gyventojų. Tai reiškia procentaliai, turbūt apie 14 kažkur tai procentų būtų žydai. Tai ne tiek daug, kiek kitur. Žydų vardai, žydų darbai, jūsų paminėti, pradedant Riulfu, baigiant Naftaliu, baigiant visais Vyneriu, pagaliau, va čia jo yra
yra, sakykime, ir kapas, ir visi kiti dalykai, yra milžiniškas. Iš tikrųjų yra dideli nuveikti darbai, dideli pinigai investuoti, dideli mostai, bet kodėl vis tik tai Klaipėda dar daug su savo 7000, jeigu Šilutėje, tai gal ten 500, 600, gal kažkurio momentu buvo ir daugiau. Tai va, bandau atsakyti klausimą, kodėl taip atsitiko, kad Klaipėda nėra ta šiaurės Jeruzalė kaip Vilnius arba dar kažkas tokio. Tai visų pirma, be abejo, reiktų pasakyti taip, į Klaipėdą žydai pradeda atsikelti į Klaipėdos kraštą arba į šiaurinę Prūsijos dalį, iš esmės tik 18 amžiaus pabaigoje, kai Lietuvo jau viduramžiais jų jie kviečiami, jie kūrėsi ir taip toliau. Reiškia, istorija vėluoja, vienas dalykas. Antras dalykas, labai daug buvo varžymų žydams, įsigijant turtą, migruojant ir kitaip. Ir tiesiog žiūrint, galima tokias lyg ir dvi bangas išžiūrėti. 19 amžiuje yra žydų skaičiaus didėjimas. Ir ypač didelis žydų skaičiaus padidėjimas Klaipėdoje buvo po 23 metų, kada Lietuva prijungė Klaipėdos kraštą ir iš tiesų daug žmonių, ir ne tik iš aplinkinių miestelių, bet ir iš Kauno, iš kitur atsikėlė į Klaipėdą ir nuveikė, bet tai buvo labai pakankamai trumpas laikas, nuveikė labai gražių darbų. Dabar trečia, ką reikėtų šitoje vietoje dar pasakyti, kad aš taip pasakyčiau, kad žydų istorija Klaipėdos krašte yra kaip atskiras objektas tyrinėjimo. Ne visai tinka tos įžvalgos arba galbūt tie dalykai, kurie yra taikomi Vilniaus, Kauno ir kitos Lietuvos, Žemaitijos, Lietuvos didžiosios daliai. Čia yra, kaip aš sakiau, vienas dalykas. Na, pavyzdžiui, kodėl kas nutiko po 23 metų? Kodėl žydams buvo sunku Klaipėdoje? Nacių do 33 metų įsigalėjimas ir Lietuvos, sakykime, ir Klaipėdos krašto autonomija, kurios nebuvo kitoj didžiojoj dalyje, ne, tiesiog leido labai radikaliom jėgom anksti pradėti kelti galvą ir iš esmės tas, kas vyko Vokietijoje, kas vyko su nacistinėm partijom, šitie dalykai labai greit reagavo ir į Klaipėdos kraštą. Todėl žydam teko pakankamai atsargiai žiūrėti į aplinką, į politinę situaciją. Ir kas įdomiausia, žydai vis tik tai Klaipėdos krašte labai, labai profesionaliai pasielgi, pajutė, kad iš tiesų pavojai artėja. Ir praktiškai 38-ais iki 39 metų kovo 22 dienos žydų didžioji dauguma vis tik tai pasitraukė iš Klaipėdos krašto ir nepapuolė į tą nacių pirmąją bangą, kas. Bet aišku, papuolė kitur, Lietuvoje atsitiko, ar tai jie pasitraukė į Kauną, ar į Darbėnus, ar dar kažkur. Kitas momentas, mes patys susidūrėme dirbdami muziejuje su labai paprasta problema, kada žmonės norėjo susigražinti turtą ir iš tiesų kreipėsi nemažai žydų tautybės žmonės, kurie yra emigravę, ar tai Amerika, ar kitur, kaip yra su tuo turtu. Deja, daugelį atvejų mes randame, kad šitas turtas buvo spėtas parduoti. Ta prasme, jis buvo normaliai civilizuotai, reiškia, su juo pasilgta ir dėl to Klaipėdai tas žydų turto gražinimo klausimas, jis taip kažkaip savaime ir nutilo arba nuslobo. Tai vėlgi, šiokia tokia matyti, tai yra vėlgi Klaipėdos krašto specifika. Na, aš pavardžių neminėsiu, jų yra tikrai daug, aš neminėsiu tai, kad Klaipėdos senamiestyje mes turime pakankamai paveldo, yra toks išleistas bukletukas ir tie, kurie jo neturite, bet norite Klaipėdoje pražygiuoti žydų pėdsakais Klaipėdoje, taip ir jis vadinasi, jį galima gauti, man atrodo, dar turizmo informaciniam centre. Tai yra pačios svarbiausios vietos, tai yra sinagogų vietos, tai yra banko vietos, tai yra dar kitų svarbių vietų žemėlapis, su kuriuo galima keliauti per miestą ir tarkime, asmeniškai, individualiai susipažinti su žydų istorija Klaipėdoje. Tai štai, toks šiek tiek improvizacinis mano pasisakymas, kaip aš sakiau, kad paskutinis kalbų, tai reikia bandyti nekartoti, ką pasakė, bet iš tiesų dar kartą džiaugiuosi tą parodą, nauja,
kitoks požiūris, galbūt, kaip aš sakau, kaip istorikai būtumėm darę, galbūt kitaip, galbūt mažiau įdomiai. Dabar labai gražiai skaitosi, labai gražiai žiūrisi, taip kad ačiū jums ir sėkmės jai keliaujant po visą Lietuvą. Visą gerą. Na, gerbiamas direktorius pasakė tą, ką aš ir norėjau, kad turbūt tie, kurie spėjo jau apžiūrėti parodą, turbūt atkreipė dėmesį į jos vizualinį sprendimą, į tokį savotišką kinematografiškumą turbūt. Ir taip sekant, nuosekliai einant nuo stendo prie stendo, aš pilnai įsivaizduoju, kad tai galėtų būti kažkokio tai dokumentiniai meninio filmo turbūt scenarijum. Tai apie tai ir norėčiau plačiau, kad pakalbėtų viena iš šitos parodos dailininkų, Viktorija Sidaraitė Alm. Labai diena visiems. Daug labai jau buvo pasakyta, aš pasistengsiu labai trumpai. Pirmiausia, tai noriu akcentuoti, kad nesu vienintelė šitos parodos autorė. Parodos autorius ir kuratorius yra Pranas Morkus, turinio ir nuotraukų parinkėjas. O grafinės dalies autorės yra dizaino studija Judvi, kurią aš čia atstovauju. Tai esame dviese su kolegė Jūratė Jozėnienė ir aš Viktorija Sidaraitė Alm. Labai džiaugiuosi išgirdus, kad žmonės, kuriem tikrai nepasakojom apie parodą, labai teisingai ją suprato patys. Tai džiugina. Džiugina, reiškia mūsų tikslas pasiektas ir mūsų pastangos tokį poetišką Prano Morkaus tekstą, ne dokumentinį, bet poetišką tokią odę, sakyčiau, iliustruoti metaforomis, tarsi poezijos iliustravimo metodais, simbolika, jinai visgi pasiekia, kaip suprantu, pasiekia lankytojų ir žiūrovų širdis, tas mane labai džiugina. Aš trumpai gal tik tai pakalbėsiu, kaip reiktų žiūrėti į tą parodą. Jinai tarsi sukurta trijų lygių žiūrovam. Iškiai žiūrovai pamatė daug teksto, parodos lankytojai nusprendžia, ai, aš čia tik pažiūrėsiu paveiksliukus ir neturiu laiko arba kitą kartą. Tai net ir tie lankytojai, manyčiau, turėtų pajusti tą emociją, kuri yra perteikiama parodoje. Vien tik tai tom simbolinėm metaforom, vien tik tai ta kinematografinė kadrų seka surinktų nuotraukų, jie patys jau yra iškalbingi tie elementai. Ir net neskaitant teksto, jis turėtų, bent jau tikslas toks buvo, kad žmogus išeitų pajutęs tą pagrindinį mesidžių. Tikimės, aišku, kad didžioji pagrindinė dalis lankytojų visgi perskaitys, kadangi tekstas yra puikus, tikrai vertingas labai ir skaitys ne tik išdidintas eilutes, bet ir smulkesnes. Ir čia jau supratimas parodos gylio priklauso nuo žmogaus pasirengimo, kadangi reikia turėti tam tikrą žinių bagažą, kad tiksliai suprastum, apie ką yra kalbama tose užuominose punktyrinėse, kurios per 700 metų žydų istoriją tarsi punktyrų pervedamus. Tai realiai tai ir daugiau žinodamas, ir mažiau žinodamas lankytojas vis tiek pasisems nemenkos informacijos ir emocijų skaitydamas. Na ir žinoma, yra tokie žmonės, kurie perskaitys ir labai gerai suvoks tos simbolius ir dar savus pridės. Tai čia tai jau, kaip sakyt, džiaugsimės, kad tokiu būtų. Dėl tos simbolikos, tai labai taikliai buvo pradžioj renginio perskaityta Moišės Kulboko poema Vilnė, kuri buvo pasirinkta mūsų kaip gražiausias tekstas jidiš kalba parašytas apie Vilnę, apie žydiškąjį Vilnių, ir iš jo naudojome rašmenim, reiškia jidiš rašmenim surinkome tą kaligrafinę, tą visą vizualiką ir iš jo sukūrėme simbolius. Tai kaip paroda prasideda nuo to medžio, kuris žydiškais rašmenimis įsikibęs į Lietuvos žemę, o šakomis remia
Lietuvos dangų, kuriame saulė Kulbako žodžiais tariant nešvietė niekada. Ir danguje matome žybsinčias žvaigždės ir žvaigždynus, kurie galėjo čia sužibėti, tačiau nesužibėjo. Dėl to likimo, kuris ištiko iš tų pačių rašmenų, matysite kitame stende du veidus, tai dvi tautos, kurios susitiko veidas į veidą šioje žemėje ir susitikimas buvo abiem lemtingas, tai vienas veidas yra iš Kulbako poemos Vilnia jidiš kalba, o antras lietuvių kalba ir tarp jų tarsi visada išliko nedūštantis stiklas, tarsi atskirtis. Taip pat iš tos pačios poemos auga jidiš kalba, kuri tarsi žolė, patvorių žolė praauganti akmenis, nepaisant to, kiek jinai tripiama, jinai vis tiek auga. Na ir tokiu principu visi tie įvaizdžiai, kuriuos matysite, tiek Gaono išminti barzdoje, tiek tą kaltės debesį su lietum, su ta liūtim, kuri turėtų išplauti ir vaikščiančiojančius po žemę ir gulinčius po žemę. Visa tai yra sukurta tarsi poezijos iliustravimo principu, tik tikimasi, kad žmonės širdim pajus tai, ko galbūt nenorės per daug gilinti skaitydami. Nežinau, ką čia dar detaliai sunku kalbėti, kai į parodą nežiūri. Manau, kad reiktų tiesiog visiems pereiti ir pasistengti, kiek turėsim kantrybės, kiek galėsim, tiek pasigilinti, paskaityti. Ir ką išsinešim, tai išsinešim. Labai džiaugiuos, kad mūsų katalogas buvo įvertintas, kadangi tai buvo atskiras projektas irgi atskirai nuo parodos. Tai buvo tarsi trys projektai – angliška paroda, po to lietuviška paroda ir po to katalogas. Ir katalogija yra tas pats tekstas, kaip ir parodoje, netgi šiek tiek praturtintas. Tai va, labai dėkui visiems, dėkui Tautinių mažumų departamentui, kad parėmėte, dėkui žydų bendruomeniai, kad suteikėt mums galimybę sukurti, ką mes galime pasiūlyti iš savo menkų pajėgų. Bet labai ačiū. Na, aš manau, kad po šito dailininkės išsamaus paaiškinimo antrą kartą eidami per parodą jau visai kitomis akimis jūs ją pažiūrėsite ir ieškosite tų paslėptų simbolių, kaip ir šita Gaono barzda ir žvaigždėtas dangus ir saulė, kuri niekada nepakilo virš Lietuvos. O jeigu turėsit klausimų, tai manau, kad dailininkės su mielu noru jums juos atsakys. Užsienio reikalų ministerijos dėka paroda jau buvo pristatyta Lietuvos Seime, Jungtinėse Amerikos valstijose, Pietų Afrikos Respublikoje, Jungtinėje karalystėje, Italijoje, Airijoje. Šiemet ji dar bus atidaryta, tikėkime, Belgijoje, o metų pabaigoj Australijoje. Na, o šiandien, kaip jau buvo nekartą minėta, paroda pradeda kelionę per Lietuvą. Lietuvon įstatytas tamsus talismanas. Ir žmonių pavidalai vos matos tavo gelmiai. Tolimoj properšoj balti, spindintis Gaonai. Pastangų nugludinti kaulai smailus, tvirti. Plieninio bundisto raudoni karšti marškinėliai. Pažila Bergelsonas skubantis mėlynas mokinys. Ir jidiš kalba. Ąžuolo lapų vainikas ant šventiškai kasdienių vartų miesta. Pilkšva jidiš, tai spindesys primerktuose languose. Tai aš kaip keleivis prie šulinio pakeliai sėdžiu ir jo širkščių garsų klausausi. Gal tai kraujas taip garsiai kunkuliuoja manyje. Aš miestas esu,
Tūkstančiai durų į pasaulį, jie apskretusio šaltą melinę, stogai virš stogų. Aš pajodus liepsna, godžiai laižanti sienas ir svetur žiruojanti aštrioj Litvako akyje. Aš pilkuma, aš pajodus liepsna, aš miestas. Ir ant senos sinagogos, suspiręs vandens nešėjas. Stovi ir barzdą užvertęs, skaičiuoja žvaigždes. Ačiū visiems susirinkusiems. Nepabėkite, aplankykite dar kartą, jau kitom akim pažvelkite į parodą ir būtinai užsukite paragauti Klaipėdos žydų bendruomenės bei beigelių krautuvėlės žydiškų vaišių. Можно вас попросить, вас есть? Да, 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 да. Что-то там, а что вы кричите? А что вы боитесь?